Prastos rungtynės, prastas ypač pirmoji pusė. Paskui gal Vilkai šiek tiek atsipalaidavo, kažkiek tai apsitvarkėm tą gynybą, bet pirmoji pusė tai labai daug skilių. Jie iš karto pabėgo, kai užcentravo Žukauskas prieš Maknylą, trys atakos šėlės ir jie labai daug ko trūko gynybą ir jėgos centimetrų po krepšiais. Jie iš baudos per du kėlinius, paskui tritaškiais prabilo. Aš manau, kad labiau jie pabėgo tritaškiais pirmam kėlinį, tą atkarpą. Pirmus taškus taip įmetė Žukauskas Anuselio, bet prisėmėm tą riziką, kad negautume tik išmestyti, bet čia buvo didžiausia problema, kad nei ten apsigynėm vienas prieš vieną ir metikai išsimėtė laisvus metimus. Tai dar skaudžiau, kad tam tikrų tokių tritaškių gavom po to, kai mes įmetam į krepšį, nespėjom grįžti ir atsirinkti žmonių. Tai tikrai nekokios rungtynės, panašu, kad po šventinio laikotarpio dar negrįžom į rungtyninį režimą. Bet turbūt priekaištų Votermanui neturit, ar ir jam yra kažkokių pastabų, nesužaidė, fantastiškas. Jis yra komandos dalis, tai pralaimėm visi, kai komanda treneris pirmiausia, bet turim visiems priekaištų, nes taškai ir atkovoti kamuoliai Zeinas gerai, bet suprantam, kad jis jau kažkur tai turi ir pasitausoti, ir pasisaugoti gynyboj, bet bendrai komandinis 100 taškų praleista beveik be vieno ten taško, tai tikrai visų žaidėjų indėlio gynybai pritrūko. Jūs lygoj, iki šių buvo paskutinį pagal atkovotus kamuolius, bet naujas žaidėjas nebuvo aukšto ūgis, o žaidėjas Amitas Ebo, ar būtent į žaidėją labiau trūko iško? Mes neturėjom nei vieno žaidėjo, iš vis. Kai išvyko Bašičius ir Grenda gavo traumą, mes realiai nei vieno žaidėjo neturim. Tai faktas, kad mums reikėjo į žaidėją. O dėl atkovotų kamuolių, tai yra kelios medalio pusės. Mūsų ir gynyba tam tikra diktuoja tokias situacijas, kad dažnai metimo metu mūsų penktas yra viršui, o varžovų didelis yra po krepšiu, bet mūsų ir maži žmonės turi geriau atitvirni. O kokį įspūdį palieka naujokas Amitas Sebo, krinta akis, kad labai techniškas, greitas, bet koks bendras įspūdis? Kol kas, žino, dvi treniruotės, atvažiavęs įmestas iš karto į ugnį. Manau, kad nepasimėtė tą svarbiausią, o tikimės didesnio indėlio kitą savaitę, kai turėsim daugiau tų treniruočių, daugiau pasiruoš, dabar irgi mato, nejaučia dar tų mūsų komandos draugų stipriųjų, silpnųjų pusių, duoda Anuselio tiem žaidėjom, kur nereikia duoti, tarkim, jeigu yra du žaidėjai apylaisviai, jis pasirenka tą antrąjį variantą, turiu meni, kad jeigu geresnis metikas stovi ir šiek tiek prastesnis, bet tai čia natūralu ir manau, kad reikia tiesiog laiko. O tikite, kad jis duos daugiau naudos negu Bašičius? Tikim, tai dėl to tu ir kiti žaidėjus tikėdamasis geriau ir aš jau esu minėjęs interviu, kad ne tai, kad Bašičius buvo čia problema mūsų ar kažkas, tai tiesiog su jo žaidimo stiliu mums nepavyko pradėti sezono taip, kaip planavo. Visų pirma, aišku, po ilgą laikį sausros esam laimingi, iškovoję pergalę. Manau, kad šiandien energija buvo tikrai labai gera nuo pat pradžių. Manau, kad turėjom labai gerų gynybinių momentų, kurie leido mums pabėgti į priekį. Ir aišku, yra lengviau, kada tau įkrenta tie metimai tolimi. Tai, bet vėlgi pasikartosiu, kad geros gynybos dėka mums susidarė galimybės bėgti į priekį ir pelnyti tokių lengvesnių taškų iš greitam polime. Aš manau, kad pirmoji pusė šiek tiek per daug paleidome Watermaną su visa pagarba. Kelis sykius gal ir nesupratom vieni kitų, kaip mes turim gintis. Kelis momentais nebuvom arti prie jo priėję. Tai va, bet antroji pusė, manau, atlikom geresnį darbą. Na ir džiugu taip pat, kad mūsų lyderiai atsigauna jau po sugrįžtą ir po šiek tiek pradeda justi savo ritmą, savo žaidimą.
O su kuo sėtume tą pagerėjusią gynybą? Ar asmeninė pagerėjo, ar komandinė gynyba, ir kodėl anksčiau, ta ilga buvo pralaimėjimų serija, kodėl anksčiau nepavyko taip gintis, ar dėl to, kad šiandien varžovas gerokai silpnesnis? Ar vienas iš faktorių turbūt taip, nenoriu kaip čia nuvertinti Kėdainių komandos, bet turbūt jie nėra to lygio, kur mes žaidėm tos varžovos, mes žaidėm tikrai su stipriais varžovais daugiausia Euro kapo, Euro taurės, ar ne, iš grupės lyderiais su tom aukštesnio lygio, aukštesnės turnyrės lentelės padėties komandomis. Tai žinoma, kad ten sudėtingiau, kažkiek tai buvom praradę, kaip aš sakau, nebuvo tiek Jeffas, tiek Rašydas tos formos ir tokios būsenos. Kiti kažkiek tai turbūt ir Eigirdas buvo kažkiek tai turėjęs ten tų traumelių ir taip toliau. Buvo tų tokių priežasčių turėjome, bet mes kiek galėjom dirbom, tas darbas irgi, mes neturim savaitės laiko treniruočių. Mes praktiškai vieną treniruotę prieš rungtynės, kurias ruošiesi, bet mes daugiau skiriam savo, kaip pasakyti, savo reikalams, ne tiek orientavomės į varžovą. Ir aš žinojau, kad mes galim gintis ir tik tai laiko klausimas kada. Ir tai dar čia mes turėjom tų klaidelių, kur aš sakau, tikrai dar yra kur tobulėti. O Saleimonas Taylor'as po traumų, nu gal dar ne 100% atgavę sportinę formą, bet jeigu procentais būtų galima įvertinti, kiek jie atsigavė. Aš nežinau, Rašydas vis dar jaučia, jisai ten skausmus, bet jisai žino, kokioj padėtį esam ir žaidžiam. Jeffas jau savo pasisakymuose interviu, jis sako, kad aš jau pradėjau jausti. Tai ne vien tik tai fizinė būklė, tai yra žaidiminis ritmas, tai man yra sunku įvertinti, bet tikrai, nu, tikrai ne 100. Bet žaidžiant su paigesnėm komandom, ar manot, ar nėra spragos vidurio polėjo pozicijai, nu, Mekovulų gal masės ar šiek tiek ūgio trūksta, Gagičius beveik nežaidžia, Bruksas dar irgi turbūt jo žaidimas netenkina. Manau, kažkiek turim, kaip čia pasakyt, kažkur tai nusileidžiam, kažkur gal turim pranašumą su mobilumu būdami. Manau, kad Bruksas, jis yra jaunas žaidėjas. Jisai daug ką mokosi, bet tikrai labai nori tobulėti. Tai sakau, to viskas susiveda į pakartojimą, o pakartojimas per treniruotės, kurių nelabai turime. Tai ir net jeigu ir turėtume, tai negali atėjęs per 24 valandas išmokti arba sudėti tai, ką reikia per mėnesį arba per kelis. Tai mes žiūrim šiek tiek perspektyvą į priekį apie sezono tą... Sakysim, kad jis yra ilgas. Vėlgi, nenoriu kalbėti, kaip čia, bet nu, turim tiesiog suprasti realybę, kad vėlgi nenuskambėtų kaip pasiteisimas, bet mums tas mėnesis gruodžio, mes žaidėm LKL'e, Juventusas, kur priskirčiau prie top 4-5, ar ne, ten tas, nu, ten yra atskira istorija. Panevėžys, kur trejetukas, ketvirtukas. Žalgiris du kartus. Tame tarpe, tai mes žaidėm su topiniam komandom, ne visada būdami to geriausio sudėtys ir taip toliau. Ir nelabai buvo kada treniruotis. Kai galbūt kitos komandos žaisdavo trejas LKL rungtynės per mėnesį. Reikia šitą suprasti. Kartais atrodo, kad tik tai Vilkai ir Žalgiris žaidžia tam. Nu, su visa pagarba vėlgi, sakau, Lietkabelis turėjo šiandien žaisti, jie nežaidžia šiandien. Taip, o Gagičius arba nežaidžia, arba žaidžia ten tas šiukšlių minutės, ar laukiat, kol jis svorė numes, kas netenkina? Kas netenkina? Netenkina tai, kaip jisai išeina aikštelį ir ką jisai daro aikštelį. Turbūt tas yra. Čia svoris yra ne prie ko. Jeigu tik išėjus ir prasida nuo to, kad jisai arba suklysta, arba jis nesugauna kamulio, arba prasižengia polime, gynyboje mes gaunam iš karto taškus. Nu, atsiprašau.
nes svoris nebrie ko. Aš buvau šiandien nusprendęs, kaip žaisti, man yra svarbiau ne kažkino, tai kiekvieną žaidėją aš noriu duoti šansą ir patraukti, sakysim, ir paskatinti, bet visų pirma, aš turiu galvoti apie komandą, o ne apie kažką tai, kad visi būtų patenkinti. Ir mano tai buvo tokie sprendimai. Tai... Ar jam kažkoks yra ultimatumas pagerinti žaidimą, surimtėti, kitaip su juo ten bus nutrauktas kontraktas, ar jisai Aš manau, be ultimatumų yra suprantama tas. Ne pirmus metus krepšinė.